Trečia diena prasidėjo su labai labai sunkiu. Su tokiu sunkiu, tingiu, lietu. Bėgimu, nes vakar nubėgo 2 pusmaratonius. Tai šiandien šiaip netaip 10 kilų pavyko įveikti. Tai dabar esu ant posūkio į namus. Bet vis tiek labai smagu čia pabėgioti. Visai kitokie vaizdai, visai kitokie sutikti žmonės. Ir šiaip kita aplinka yra kita aplinka. Dar ir va, alyvogų galima pasiskinti. Labai neskanios. Žiūrėsim, ką čia šiandien nuveikti, nes biški lašnojo. Dar gal reikia mašiną nuvežti į servisą. Kažkoks turbūt sunkokas rytas šiandien, nors ir prasibėgau ir likti atsikėlę visi linksmi. Gal čia užsisėdėjom tuose namuose ir gavosi trintis, tai dabar visi yra atskiruose kambariuose. Suvalgau desertą ir kaip nors visus sustumsim vėl į vieną kambarį ir varysim au. Tai greičiausiai eisim pasivaikščioti čia, mūsų mažą miestelį, kuriam. Ir be to, labai gerą atradimą radau visą naktį, va, bate. Bate savo laikau pinigus prie namų saugiai. Man kaip skorpionui sunkiausia atostogų dalis yra tuomet, kai, nu vat kaip šiandien, visą dieną prabūni namuose ir galvoji, tai ko čia išvažiavai tas atostogas, jeigu prabuvai namie. Mama. Tai jeigu prieš išvažiuojant nebūtume su Aura nusistatę ir susitarę, kad neturim jokių lūkesčių šitam trečiam Italijos dubliui, gali būt, kad save grauščiau, bet šį kartą kažkaip yra visai lafa. Tai kai pagalvoji, kiek nedaug reikia, kad tos atostogos būtų geras. Tik truputį kitaip apie jas pagalvoti. Arba iš vis apie jas negalvoti. Gerai, bandome eit dar iki kažkokios bažnyčios. Gal kažką dar čia šiandien ir pamatysim. O gal ir nepamatysim. Jeigu nepamatysim, tai eisim namo valgyti makaronų. Trečią dieną iš eilės. Kas eina su manim prie bažnyčio? Aš neaišku. Kaip čia šiandien? O. Šiandien iš kelionės kaip ir pešėm nedaug. Bet nu, turi būti ir tokių dienų matyt. Tai reikia pagalvoti, ką nuveikti ryt, kad būtų faina. Aš atsimenu, kaip pernai mes buvom Italijai antrą kartą ir ten vienu metu tikrai buvo sugriuvę mūsų, nežinau, čia nelūkesčiai. Bet labai kažkaip buvom nusivylę visą kelionę, kol galų gale irgi kelionės pabaigoje nusprendėm, kad gal nereik čia tiek daug iš jos tikėtis. Ir nereik norėt visko aplėkti iškart, ir nereik norėt, kad vaikai nepavarktų ir kad patys nepavarktume. Žodžiu, kaip paprasčiau pradėjom žiūrėti, visą kelionę apsivertė. Tai šiemet iškart su tokia mintim atvažiavom kažkaip ir kol kas visai gerai. They...